Dažnai sakoma, kad geriausi pasaulio šefai – vyrai. Tačiau ne vienas sutiktų, kad moteris virtuvėje sukasi kur kas dažniau. Jos labiau mėgsta išbandyti naujus receptus ir fantazuoti virtuvėje. Tuo tarpu vyrai viską atlieka greitai ir konkrečiai. Tačiau ką galvoja praeiviai? Šiandien klausėme jūsų. Kas gamina geriau – vyrai ar moteris? Kas geriau gamina, vyrai ar moteris? Sunku pasakyti. Aišku, aš esu už moteris. Tikrai ne aš, tai nežinau. Ne, mano atveju ne moteris. Sveiki. Kas geriau gamina, vyrai ar moteris? Vyrai. Vyrai. O kodėl ne moteris? Nežinau, bet vyrai tai tikrai. Kto lučia gatovit, ženšina ili mušina? Mušina. Pačimu? Tamu, šta mušina šita podhodit z dušoj k tamu. Sveiki. Kas geriau gamina, vyrai ar moteris? Vyrai. Jeigu su polėkiu, tai ir moteris, jeigu mėgsta, aš netarp jų. O šiaip, galbūt nu, visi didžiausi šefai virtuvių yra vyrai. Tai ko gero, reikėtų jiems laurus atiduoti. Vyrai. Kodėl vyrai? Nežinau, aš pats mėgstu gaminti, tai aš sakau, kad vyrai. Vyrai. Kodėl ne moteris? Moteris gal dažniau gamina, bet dauguma šefų dažniausiai vyrai. Mama gamina skaniausiai. Mano sūnus gamina už mane geriau. Sveiki, kas geriau gamina, vyrai ar moteris? Moteris, sakyčiau. O kodėl ne vyrai? Nu čia, nors šiaip priklauso. Pasakyčiau vyrai.